Sveiki, mano vardas Liepa. Aš skaičiau knygą Operacija močiutės pagrobimas. Ją parašė Lysten Van Gil. Šioje knygoje yra 200 puslapių. Šios knygos pagrindinis veikėjas yra Amare. Jinai lanko mokyklą ir Amare yra labai mylinti, bet kartais pasipyksta su savo sese ir ji labai myli savo močiutę. Bet močiutė vieną dieną patenka į ligoninę ir Amare bando ją išgelbėti. Ir jų laukia labai daug nuotykių. Kokių nuotykių jų laukia, galite sužinoti, perskaitę šią knygą. Buvo labai juokinga, kai mama pradėjo močiutės ieškoti ir ten pilna virtuvė buvo apkabinėta popieriais ir visokiais įrodymais. O ir buvo juokinga, kad tėtis tiesiog nieko nedarė, tiesiog skaitė laikraštį. Iš šios knygos išmokau, kad reikia gerbti senesnius žmonės už save. Tai šią knygą vertinu 10/10, todėl nes šioje knygoje yra ir humoro, ir baimės.